visokie mobai, kaip endermenai ir zombiai. Ir aišku, man šitos kolos ten nereikia. Dukit tvorą, dėkui. Viskas, aš išeinu. Ir tu jau mes davaiksim visą šitą dalyką. Teisim, pasidarysim šviestuvų. Nu, kur kas nori gauti galvon. Tu nori. Gavai. Gerai. Šviestuvus darysim kaip nors čia. Taip va. Ši čia. Kažkai buvo, ką jis jau pavogė. Taip. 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 Va. Taip. Jo. Kokiam ten aukštį turi būti? 4, man atrodo. Taip, jo. Dabar. Taip. Ir taip. Kad jie abi pusės šviestų, man atrodo, taip. Ir ši čia taip. Na ne, geriau šitą pusę nedarom. Nebūtina. Dabar ir tokie šviestuvai pas mus turėtų būti visur. Na, bent jau daugumoje vietų. Gerai. Galim padaryti dar ir čia va kažkur kampe. Kampus aš šiaip daugiausiai norėčiau daryti. Na, sakykim, čia. Du, ui. Ai, gerai. Nu, čia reikia net maksimalus parkūro lygio, kad išmokti šitą padaryti. Dabar čia bus negalima užlipti, taip kad reikia šitą nugriauti. Smuk, smuką. Tai tokiu atveju ir šitus du reikia nugriauti. Ir padėti jūs vietoj čia. Nu, taip ir padarom. Nu ir, vot. Nu, šviestuvai jau keli yra. Dar štai čia va galėtum kur nors iš abiejų pusių padaryti. Va, sakykim, čia. 2, 3, 4. O jei nedašokau. 2, 3, 4. Ir štai taip ir padarom. Ši čia. Ir ši čia. Nu, jau dar va ši čia va. Tvorų, aišku, neliko. Na, tai čia tiesiog. Manau, čia užteks tiesiog torčių. Aišku, čia neina padėti. Kaip čia padarius? Iškasam ši čia va tokius va po 3. Taip. Ir padarom taip. Ne, geriau. O, nu, bendriau po 3 irgi teks. Akduk tvirtą. Ir tiesiog sudedam točius čia ir čia. Ir va jau kasykla kaip ir padaryta. Nu va, jau toks kaip ir miestelis gavosi mažiukas, normalus. Galima jau gyvent. Gerai, reikia nusirinkti paskutinius šiandienos derlius. Ir šis epizodas, na, šie keli epizodai, kuriuos aš padarysiu į kelias dalis, baigsis. Na, gal net ne kelias, gal net ir 10 dalių, nežinau, pažiūrėsim kaip bus. Nes iš tikrųjų tikiu, kad šitas epizodas, na, šitie keli epizodai gali būti ilgi. Na, ne, tiesiog jie bus labai trumpi, kokie 15 minučių, bet turiu minį, jų bus daug, nes aš kalbau tai tikrai labai ilgai. Žiauriai ilgai. Nes galiu pasakyti, kai aš šitą filmavau, tada dar 6 epizodo įkelta nebuvo, tai va, aš nuo 6 epizodo, nu, šitas epizodas filmuotis yra nuo 6 lygi dabartinio, kurį jis dabar žiūrit, va dabar va. Ir taip. Nurenkam derlių. Ir reikės man jau atsisveikinti, dėja. Norėčiau dar pabūti, bet man reikia ruoštis live streamui. Ir nemanau, kad man tikrai į naudą tiek daug prisifilmuoti ir po to kelt valandas kelias į renderinti ant taip toliau. Tai manau bus gerai ir taip. Atsodinam greičiau už tuos derlius, nes man jau atsibodo čia netgi
sodinėti kažką. Taip tingi viską daryti. Gerai, kad bent jau per laikstrymą nereikės nieko laužti. Tik photoshopinti. O kas yra dar sunkiau? Jop. O nieko, aš ištversiu. Viską nurinkau turbūt. Taip. 1-2 ir iš tos pusės 1-2. Gerai, štai šitas paskutinis moliukas, kurį šiandien nukertu. Ir aš jums visiems sakau viso gero, ačiū, kad žiūrėjot, pamatėt šitą povandeninį namą, šiokį tokį fermą, tą avių ir kur visi gyvūnai dingo. Ar jie pabėgo? Ai ne, visi yra. O, žiūrėkit, jau užaugo jie. Nu, tai dar galėsiu biškį, ką žinau, padarykim ten iš to. Kaip ten? Javų duot, kad biškį dar prigamintų vaikų ir dar reikės tą kelią iki ten nuvaryti, nes dabar, žodžiu, manau dabar dar galiu tai padaryti. Jo, taip ir nusitęs, tai dar šitą pamiršau, tai dar šitą pamiršau, nu tai dar tą padarysiu ir taip nusitęs lygi pat, ką žinau kiek ir ko. Gerai, užteks tako tada šito, šitas čia, šitas suršiuom, šitas taip, taip, taip. Graištas taką taip, dėl to pusėje taip, ir šitus taip surišiuojam. Reikia sustvarkyti iš anksto, nes jeigu vėliau, tai jau vėliau bus blogai. Kopičio šiaip tai priešičia skiriasi, šitas irgi priešičia. Ir šitas priešičia, o šitas priešičia. Gerai, viso varom pagaliau. Finally. Mes varom iš tą takelį padaryt iki štai čia. Gerai. Padarysim čia šiokį tokį takutį. Geriau varom, palauk, atsižymėsim va tai va ir iš tos pusės darysiu, nes tai man bus patogiau, manau. Štai taip, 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 va, šičia. Dar štus du galim nusigriaut. Ir dabar darom tokį kaip takelį lygi ten. Taip, takelis bus geras, takelis, kaip takelis. Dimantinis kastovas ilgai laiko, man tai labai patinka. Bet aš jau žiauriai nepatogiai čia nesitaisęs, jo. Nieko tuoj dabaigsiu ir sustvarkysiu visą šitą dalyką, kaip čia, kur yra, kas ką ir taip toliau. Jo, kas mane supratot, tai labai sveikinu, nes tai buvo padaryti beveik įmanoma. Okei. Visada reikia palikti po vieną tą. Na, bandysim taip padaryti. O jei, čia jau ne taip padariau. Šitus taip. Tikiuosi, kažkur čia turiu dar pusėje, nu, slabų akmenų. Kažko taip vadinasi, slabai akmenai. Slabai akmenai gerai skamba. Jo. Slabų akmenų ieškau aš česte. Turim 10, neužteks, todėl gaminuosiu dar. Taip. Nu. Palaukit, taip, taip, taip. Taip, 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 taip. Dabar jau užteks. Jo, net šiam 4, visą staką. Taip, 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 taip. Taip, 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 taip. Taip, taip. Bus gerai. Taip, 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 taip. Vat šitą griaunu. Ir taip, taip. Viso. Dabar beliko tik taisę iš šonų padarytuos. Tai čia greitai. Gerai, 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 tu jau beveik, dabar iš tos pusės ir tada tiesiog uždėk, ir aš tikrai jau tikrai 100% nieko kitą nesidaryt, nes ant tik jau užkniso man čia viską daryt, jau. O jau baigsim šitą epizodą, nes jūs turbūt
nežinau, jūsų gal neužkniso žiūrėti, nes jūs čia žiūrit po epizodus kasdien, gal nu, po epizodą dieną po 15 minučių, o kad aš čia knisusi. Vien va šitas va užsiknisimas vyko gal 15 minučių, tai čia visas epizodas jau išeina. Tai gal ir gausis toks epizodas, tik tas knisimasis ir tako gamyba, ta kelio. Ir jei ką, tai dar kartą pasakau, jeigu jūs ten parašyt ko nors įdomaus į feedbacko komentarus, o aš jo to dalyko nepadariau, na, tai supraskit, aš dar, nu, aš jūs gal ir perskaitęs tik tais, kad aš, nu, iš anksto buvau nufilmavęs visus šitus epizodus, ir aš dariau tiesiog praeitus challenge'us, ir aš dar jų neįvykdžiau, tai kai juos įvykdysiu, tada eisiu vykdyti kitus. Na, tai buvo challenge'as pasidaryti permą, nu, permą įvykdžiau, galima sakyti, tiesiog, te trūksta kelių ten gyvūnų toj fermoj, na, ir po vandenį namą jau ten įėjimą į pavieninį namą pasidariau, tiesiog tai reikia įrengti ir taip ten sutvarkyti. Na, o dabar pagaliau, po šitiek daug laiko, sakau jums viso gero. Davai.